Į Seimą sugrįžo dešimtmečius neišspręstas klausimas. Du projektai dėl asmenvardžių rašybos yra svarstymo stadijos. Vienu jų siūloma leisti originalią pavardžių rašybą lotyniško pagrindo rašmenimis pagrindinėme paso puslapyje, kitu papildomame. 70 Seimo narių teikiamų projektų siūloma nustatyti, kad nelietuvių tautybės vardai ir pavardės asmens tapatybę patvirtinančiose dokumentuose būtų rašomi lotyniškos abecelės rašmenimis, be diakritinių ženklų. Diskusija dėl originalios asmenvardžių rašybos dokumentuose įteisinimo Lietuvoje vyksta jau kelis dešimtmečius. Parlamente ne kartą dėl to teikti įstatymų projektai, tačiau nepakakdavo balsų jiems priimti. Iki šiol užsieniečiai ir jūsų tuoktiniai norintis originalių pavardžių pasuose ir asmens tapatybės kortelėse privalo kas karčią poziciją ginti teismuose, iki šiol priėmusiuose jiems palankius sprendimus. Siūloma, kad šis įstatymas įsigaliotų 2022 gegužės mėnesio pirmą dieną. Didžioji dalis šį įstatymo projektą žada palaikyti.